šiandien... Kojas vaidinu, sorry. Škoda lankomės. Sveiki. Nežinau, aš pažiūrėjau tai, man jau kas savo. O tik blogai atrodo? Ar tu pasveikti? Režisierius piktas yra jau. Dar vieną kartą. Blamba, taip gerai pasakiau. Gerai. Sveiki visi, taigi šiandien LKL Akademija lankosi pas Valyje, o šalia mane sėdi du pieno žvaigždžių komandos nariai, Arnas ir Simas. Sveiki. Sveiki. Taigi šiandien pažaisime žaidimą, nebus laimėtojų, bet tiesiog bus du variantai ir reikės pasirinkti, kuris jums labiau vėlesnis ir fainesnis. Tai ar pasiruošęs? Galim pradėti. Gerai. Praeidim. Tai pirmas klausimas, įmesti 20 taškų ar atiduoti 10 rezultatyvių perdavimų? Man kažkaip sunkiai būtų su perdavimais. Rinks. Būtų gal smagiau asistų padaryti, bet čia... Mano irgi būtų smagiau asistų, bet manau, didesnis šansas 20 taškų įmesti. Jo, o kiek daugiausiai esate įmesti taškų? Oi, net nežinau, apie 30 gal kokių, daugiau tai tikrai nebus LKL? Pas mane. Ne LKL, šiaip LKL, tai ne. Nežinau, virš 30. Mhm. Būti pašantam iš aikštelės finalo metu, tai ar gauti techninę, ar neįmesti lemiamo metimo finalo metu? Neįmesti lemiamo metimo, manau, kad turi progą arba būti dvyriu, arba, kaip sakoma, loseriu, tai čia jau nuo tavęs priklauso. Jo. Panašiai gal. Tas pats, ne? Nu ką, išėjt neįdomu būtų. Nustebėti viską, iš šono. Ne iš šono, sėdėtum rūbinį. Jeigu šono. Nu kaip žygis. Tritaškis su pražanga ar dėjimas per žmogų? Mes, kai esam labai atletiški, tai manau tritaškis. Realesnis. Su pražanga. Realesnis, bet manau smagiau tai dėjimas. Jo. Bet taip nebuvę. Čia pajaust. Ar geriau žaistum Eurolygoje ir būtum komandos lyderis? Ar NBA atsarginis žaidėjas? Eurolyga. Eurolyga. NBA šis nesidomi. Ne, neįdomus. O? Ne, krepšinis. Norėčiau. Norėčiau, bet Eurolyga fainiau. Okay. Geriau žaisti komandoje, kurią treniruoja tavo tėtis, ar treniruoti komandą, kurią žaidžia tavo sūnus? Man tai gal būtų fainiau treniruoti savo sūnų. Man irgi. Visiškai. Nes su tėčiu užtenka pokalbį ir šiaip, kai jisai nėra treneris apie krepšinį. Kad reikėtų ant sūnaus rėkti. Geriau ant sūnaus rėkti, kad tėvas rėktų. Finansiškai pelningas pasiūlymas iš klubo ar pasiūlymas projektuoti tave kaip žaidėją vedantį komandą? Jeigu tvirtai nesupratu klausimą. Finansiškai pelningas pasiūlymas iš klubo, tai kad nuėjo pinigų. Ar pasiūlymas projektuoti tave kaip žaidėją, kuris būtų toks lyderis, gali tas komandą? Aš dar jaunas, tai gal dar projektuoti sakyčiau. Mhm. Aš norėčiau sakyti, bet jau kai vyresnis, tai gal pirmas variantas. Vėluoti į treniruotę ar nepavalgyti prieš varžybas? Visą dieną, pavyzdžiui. Nepavalgyti. Ja. Kodėl taip? Vėluoti. Pas mus tai pyksta, bet retai tas nutinka kažkaip. Retai? Nu, kaip kada nutinka. Bet manau, kad antras variantas. Nepavalgyti prieš varžybas. Yra tekę. Manau, kad taip. Kada žaidytinai silpnesnėse komandose, ilgos kelionės, tai kažkur sustoti labai neprisivalgys jau daug. Nes ir laikas, ir taip, ir maisto kokybė nekokia. Tai pamatyti ateitį ar pakeisti praeitį? Manau ateitį gal. Ne, praeitį gal. Praeitį? Bet nežinau, nu, neįdomu, kas ateitį. Pamatytum, kur žaidi pavyzdžiui. Jo, bet, nu, praeities jau, kaip sakoma, jau nebepakeisi gal. Nieko nepadarysi. Nepamatysi. Nu, jo. Teisingai. Gerai, dabar paskutinis klausimas, tai jam pakeisim taisyklės. Ir kai paskaitysiu klausimą, tada vienu metu turėsi pasakyti. Suprasit, kai paklausiu. Tai čia galėsiu ir aš atsakyti šitą klausimą, kad būtų komandiškas. Pica su ananasais ar be? Su. Su. Visi trys. O, Dieve, gerai. Jėga. Super.